Labas rytas, kolegos. Ar girdit mane? Labą rytą. Girdim. Labą rytą. Sveiki. Sveiki. Nu, man labai gaila, kad vakar nesusižiūrėjau ir per skubėjimą neužbaigiau tą, ką turėjau padaryti. Tai yra, būtent neprabalsavome dėl viso mūsų šito projekto, kurį svarstėme vakar, reiškia, vieną dalį. Tai dėl pagrindinės, reiškia, komiteto išvada, dėl Lietuvos Respublikos ribojamųjų priemonių dėl karinės agresijos prieš Ukrainą nustatymo įstatymo straipsnių pakeitimo. Reiškia, mums reikia prabalsuoti dėl viso. Mes, reiškia, apsvarstėme ten tos siūlymus ir taip toliau. Tai liko, va, šitas tik tais punktas. Tai aš dabar noriu susižiūrėti, taip, ar mes kvorumą turime, Evaldai? Kol kas dar neturim, vieno žmogaus trūksta, reiškia. Aš dabar skambinu. Dovilė sako, taip pat prisijungs. Gerai. Čia jau prisijimu pilnai. A, jau prisijungė Vytautas Mitalas. Taip, puiku. Tai turime kvorumą, tai kolegos, dar kartą atsiprašau, kad trukdau šiandien. Tai čia prisijimu kaltę dėl mano, matyt, galbūt nepatyrimo dar šiuose pareigose. Tiesiog apsvarstėm tą vakarykštį trečio straipsnio aštuntą dalį ir aš galvojau, kad mes, reiškia, jį ir užbaigėm. Man biuras, kaip sakant, laiku nesustabdė ir neprabalsavome už visą įstatymo, reiškia, šitos pakeitimus. Tai noriu paprašyti, kadangi jau kvorumą turime, tiesiog prabalsuoti, ar galėtume pritarti projektų ir komiteto išvadai ir paprašyti, reiškia, svarstyti skubos tvarką. Tai noriu, ar čia vardinį daryti, ar bendrų sutarimų galime? Gal bendrų sutarimų? Galim bendrų sutarimų. Taip, nes ir tegul eina į salę, nes, kaip žinote, iki gegužės antros jau jisai turi būti paleistas, kaip sakant, į gyvenimą. Tai galime bendru sutarimu? Pritariam. Ačiū labai, kolegos. Dar kartą atsiprašau už sutrukdymą ir linkiu jums geros dienos ir iki pasimatymo salėje. Ačiū labai. Ir skubos tvarka, aišku, tuo pačiu. Žinoma. Ačiū.